Sveiki, gerbėjai žiūrovai, dabar bus rodomas žaidimas Shantelis Kismenč, tai yra žaidimų studijos WayForward, kuri žinoma dėl tokių žaidimų kaip DuckTales Remastered, Bloodrain Betrayal ir Sigma Star Saga, kurie buvo teigiamas sutikti tiek apžvalgininkų, tiek ir pačių žaidėjų. Shantelis Kismenč tai yra platformeris išleistas 2010 metais Nintendo DS konsolėje ir 2011 iOS platformoje. Žinoma, čia žaidimo kelionė nesibaigė, nes jis pasirodė Steam platformoje 2014 metų Liepos 15 dieną. Taigi, kas ta Shantė, kodėl aš apie ją dabar kalbu? Shantė pirmą kartą pasirodė nešiojamam žaidimų kompiuterė Game Boy Color 2002 metais. Ir nors pasirodė jo gyvenimo pabaigoje, žinoma palaikymo atžvilgių, žaidimas pasižymėjo techniškai pažangiais efektais, tokiais kaip dienos ir nakties ciklas ir suprogramuota muzika. Pamačiusius žaidimo kokybę, leidėja Capcom nusprendė išleisti žaidimą Šiaurės Amerikoje dėja ribotais kiekiais. Dėl dabar internetinė parduotuvė eBay žaidimo kaina siekia $100 ir daugiau. Tačiau grįžkime prie Shantae: Risk's Revenge. Turiu įspėti, kad pirmą kartą įjungu žaidimą ir pamatę meniu grafikus susidarysite įspūdį, kad tokia pati grafika bus ir žaidime. Dėja galiu pasakyti ir parodyti, kaip mūsų ištrolina žaidimo kūrėjai. Matėjo, aišku, kad žaidžiu ant savo nešiojimo iPod Touch, jei kis taip grafika nekrito, tačiau kai žaidžiu ant 21 colio 16 sprendinių Full HD monitoriaus, iškart pastebiu pikseliuotumą. Žinoma, tai yra žaidimo grafinis numatytasis grafinis stilius, kuriam aš priekaištų neturiu, nes jis suteikia tokio retro šarmo, kuris primena žvojus senosius 16 bitų žaidimus. Tačiau vienintelis blogas dalykas su grafiku, kurį aš pastebiu, yra V-Sync trūkumas, kurio labai reikia šiam žaidimui. Na, apie grafiką tiek. Shantae: Risk's Revenge tai žaidimas, kuriame valdote pilvo šokius mėgstančią pusiau Džinę Shantae ir turite atgauti piratės Risk'ui būti pavogtą džinų lempą, kuri yra labai svarbi šiam žaidimui. Šio žaidimo veiksmas vyksta praėjus keliams mėnesius po pirmo žaidimo, kuriame jūs susikovėte su minėtaja pirate. Be keliaujant, Shantae atras naujų draugų, susikaus su dar nematytis bosės ir parodys, kad antrą kartą Risk'ui būti taip lengvai neįsisuks. Shantae: Risk's Revenge žaidžiamas panašiai kaip ir kiti platformeriai, tokie kaip Metroid, Castlevania ir Cave Story, kuriuose mes laksysime per žaidimo pasaulį pirmyn ir atgal, ieškodami pagerinimų, kurie mus padės atrasti prieš tai netrastų vietų ir naujų veikėjų. Shantae pilvo šokių pagalba gali pakeisti formą į bet kurį gyvūną su jam būdingomis savybėmis, pavyzdžiui, beždžionę, kuri gali laipyti sienomis ir kitais objektais. Taip pat turėsime ir inventorių, kai melai bus laikomi patobulinimai ir kiti daiktai. Svarbiausias žaidimo aspektas – tai pačio žaidėjo atradimai, kurie siekia, kad žaidėjas jaustų atradimo džiaugsmą, suradus paslaptis ar patobulinimus. Prieš naikinsime ganėtinai paprastai Shantae's plaukų pagalba ar santechniko metodu, kuris žinoma neveikia ant visų priešų. Apie valdymą galiu pasakyti tai, kad su valdymu jūs neturėsite visiškai jokių problemų. Muzika labai tinka prie šio žaidimo rytietiškų motyvų ir galiu jūs užtikrinti tai, kad tikrai nereikės naudoti mūtę mygtuko ar užtukištuko, nes J. Kaufman garso takelis jums padės žygyje nuo pradžios ir pabaigos. O kalbant apie garso dizainą, galiu pasakyti tai, kad garsai yra labai gerai atlikti ir suteikia puikų grįžtimą į ryšį su aplinka. Shantae: Risk's Revenge tai puikiai nušlifuotas deimantas, kurį būtina turėti asmeninėje kolekcijoje Steam ar iOS platformoje. Vežantis žaidimo įga puikus valdymas ir pixel art grafinis stilius daro šį žaidimą nustabiu platformeriu. Vienintelis blogas dalykas yra trumpa žaidimo trukmė. Žaidžiant lėtai jūs perėsite per 4-5 valandas, tačiau dėl to žaidimas nepailgs ir netaps pabudus. Ačiū, kad žiūrėjote. Su jumis buvo aš, Miso 13, ir tai buvo žaidimo Shantae: Risk's Revenge trumpa apžvalga.